Kartą aš bandžiau užduoti savo klausimą, kodėl man patinka keliauti dviračiu. Nors aš tuo tikrai mėgaujusi, tačiau tikrai nėra, kad važiuojant dviračiu visada pūs tik palankus vėjas ir teks važiuoti tik nuokalne. Keliaujant dviračiu gali būti ir gana sunkių dienų, tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Tačiau dėl tokių iššūkių geros patirtys yra dar malonesnės, bent jau man atrodo. Kelionė dviračiu yra nepaprastai naudinga patirtis fiziškai ir dvasiškai. Po kiekvieno išbandymo įkalnė, juk yra asmenuokalnė. Kiekvieno priešpriešiniam vėjui bus vėjas, kuris pūs tiesiai į nugarą. Nereikia juk būti sportininku, kad galėtum leistis į dviračių žygį. Dviratis man asmeniškai yra iššūkis, kurį įveikus aplanko neįtikėtinai malonus jausmas. Šiandien aš nusprendžiau leistis į didžiausią ir ko gero sudėtingiausią savo gyvenimo nuotykį, kuriuo metu bandysiu veikti kiek didesnį negu 2000 km atstumą ir pasiekti amžiną į miestą. Jugi ne veltui yra sakoma, visi keliai veda į Romą, o štai ir bandysiu išsiaiškinti. Kuo toliau nuo Kauno važiuojant, tuo truputį liūdniau darosi. Dėl to, kad manęs Lietuvoje Kaune nebus pakankamai ilgą laiką. Planuoju, kad manęs nebus apie 2 mėnesius. Nematysiu artimųjų, šeimos, bet iš kitos pusės pagalvojus, manęs laukia bile koks nuotykis. Žiauriai laukiu, kad duos kiekvieną dieną. Mūsų tikslas – Kalvarija. Tai garsusis senasis Kalvarijų turgus. Daug teko girdėti, bet niekada nesu buvęs. Taip smagiai iš ten atvažiavau. Dabar va, prasideda nesąmonė. Bent jau vienas dalykas guodžia, kad šitas žvirklis ves iki Lenkijos sienos, kas yra plus minus 6 km, 6,5. Ką, pasikratysim truputį? Ką tik buvau lengvai užpultas. Nu ką, sveiki atvykę į Lenkiją.
Stebi mane. Kažkaip labai įtartinai prie manęs. Dabar atvykau į vietą, kuris sparčiai populiarėja Lietuvos socialiniuose tinkluose. Manau, dažnas iš jūsų apie ją yra girdėjęs. Tai Stantsiki tiltas. Pirmojo pasaulinio karo išvakarėse Vokietijos imperija pasiekė savo galios viršūnę. Tuo metu skurdžiausia ir ekonomiškai labiausiai atsilikusi šalies provincija buvo Rytų Prūsijos teritorija. Geležinkelio bėgiai buvo nutiesti tik ant vieno šiaurinio tilto, o visai netrukus jis pradėjo kursuoti pirmieji traukiniai. Tiltas nenukentėjo ir antrojo pasaulinio karo metais, o po kurio laiko bėgius išmontavo sovietų armijos inžinieriai ir įsivežė bėgių elementus kaip karo grobiai. Taip pat egzistuoja legenda, kad per tiltus niekada nevažiavo joks traukinys. Nes jį labai susilpnino netoliese esančio Tobolos ežero sprogimas. Būtent 1926 metų gegužę ežere įvyko didžiulis sprogimas, vanduo sumaišytas su purvu šovė aukštyn į orą. Manoma, sprogimas sukėlė metano dujos susikaupusios po ežeru. Ežero paviršioje liko tik storas dumblo sluoksnis, o pats ežeras išnyko. Tik po 2 mėnesių dumblas nusėdo į dugną, ežeras atgimė. Stovime prie Lenkijos istorijai svarbaus žmogaus paminklo. Tai Lenkijos karalius Kazimieras Didysis. Jisai siekė sąjungą su popiežiumi ir Vengrija, taip bandydamas sustiprinti valstybės tarptautinę padėtį ir pagerinti jos santykius su kaimynais, įskaitant ir mūsų Lietuvą. Taip jo pirmąja žmona tapo Gedimino duktė Aldona. Nepaisant to, Kazimieras kariavo dėl Baltarusijos ir Ukrainos žemių su lietuvių kunigaikščiais, Liubartu ir Kestučiu. Štai tokia trumpa ir gana įdomi Kazimiero istorija. Dar pamiršau paminėti, kad pati Lenkijos karalystė Kazimiero didžiojo valdymo laikotarpiu padidėjo maždaug 3 kartus. Nuo 100 tūkstančių kvadratinių kilometrų ploto iki 270 tūkstančių kvadratinių kilometrų ploto. Tikrai nemažai, galima sakyti. Šitą paukščių regiklą žymi 310 veiktų kilometrų. Gražus vaizdas. O kol kas yra numažiuota 400 km. Ir planas šiandienos, kuo įmanoma arčiau, daužėti iki Varšuvos.
ir tenais darysime pertrauką vienos dienos. Ir sumontuosiu šitą video. Ir šitą pirmadienį judėsime per Varšuvą. Ir tai jau turėtų būti kitam vloge. Dabar reikia ruoštis ir kilti. Tai mano terasa, didžiuliai langai. Ten vonios kambarys, virtuvė. Ir mano mėgamasis, pirmasis. Ir visa tai už 21 eurą.